Sveikiname su visais lojaliais užkaltų Halės langų podcasto klausytojais, sveikinamės ir su tais, kurie galbūt mus įsijungia pirmą kartą ir tikimės taps taip pat mūsų klausytojais. Iš karto noriu paminėti Patreon dalyką, Basket News kanalą galite susirasti Patreon puslapyje ir jeigu jums patinka tas turinys, kurį kūrėme mes, kūrė mūsų kolegos Jonas Miklovas, Karolis Tiškevičius, Jonas Lekšas ir visi kiti, galite prisidėti prie viso to, paremti, tuo pačiu siūlyti savo idėjas, pastabas, komentarus. Tikrai kiekvienas iš jūsų esate labai svarbus mums. O šiandien tradicinis užkaltų Halės langų podcastas, kaip visada, susėdome su Karoliu pirmadienį. Jau turbūt ir prisistatinėti taip atskirai nebereikia. Jau sveiki visi. Įpratote prie mūsų. Aš esu Karolis. Taip, vis dar neapsikirpęs Karolis Kadikinas šalia manęs. Šį kartą podcastą pradėsime nuo Europos taurės turnyro, kurį buvom palikę ramybėje praėjusią savaitę. Eurocup'e buvo trumpa pertraukėlė. Ir mes, aišku, fokusuojamės į Vilniaus ryto grupę. Ten situacija tikrai įtempta, bet šansai nėra tokie prasti, kaip priklausomai esi pesimistas ar optimistas. Žiūrėsi tą stiklinę vandens ar matysi pusiau tuščią ar pusiau pilną stiklinę. Tai aš, pavyzdžiui, nusiteikęs gan optimistiškai, kad vilniečiai turėtų iššokti į kitą etapą, aišku, reikia laimėti prieš Bursos Tofašą rytoj antradienį vakare tas rungtynes. Pageidautina idealiu atveju netgi laimėti didesnių skirtumų, nei buvo pralaimėta Bursoje, tačiau ir paprasta pergalė būtų labai didelis žingsnis į priekį vilniečiams. Tai va, bet aišku, yra ir tas tamsesnis scenarijus, pagal kurį rytas gali nepatekti į kitą etapą. Yra netgi toks variantas, kad rytas ir pralaimėjimo atveju eitų tolyn, labai daug kas priklauso nuo Krasnodaro Lokomotyvo krepšininkų, jie savo rungtynes žais su Belgrado Partizanu, tai Karoli, tu esi tikimybių ir lentelių specialistas, trumpai mūsų klausytojams apžvelk, kaip ten viskas atrodo, ko reikia Vilniaus rytui, kokie scenarijai palankiausi, o kokie galbūt yra patys blogiausi, nes yra variantas, kad net ir pergalės atvejus artimiausias rungtynėse rytas vis tiek nepatektų. Tai rytui palankiausi rezultatai yra pergalės, visos baigtys, kuriuose jie laimė, yra gerai. Rytoj, antradienį vakare laimėjus bent 11 taškų skirtumų jie automatiškai užsitikrina kelialapį į kitą etapą. Rytoj laimėjus mažiau negu 11 taškų, bet įveikus važiavo viskas persikelia į paskutinį turą, kur rungtynės vyks Italijoje su Venecija. Ten galimai pergalės tikėtis bus sunku, vėlgi labai daug kas priklausys nuo Venecijos komandos nuotaikų, jų užimamos vietos ir jų motyvacijos, bet gali būti taip, jog rytoj rytui laimėjus iki 11 taškų ir Loko laimėjus prieš Partizaną namie, trys komandos turės po 4 pergalės ir tuomet jeigu rytas pralaimėtų prieš Veneciją dar sekančiame turė kitą savaitę, o Tofašui ir Loko žaidžiant tarpusavyje ir tarkim, jeigu Loko laimėtų tas rungtynes, tai rytas nepatektų, nes turėtų minusinį įmestų taškų trijų komandų jo skirtumą prieš Tofašą. Taigi labai nepalankus būtų atvejis tas, jeigu rytas viską paliktų savo tą likimą spręsti rungtynėms Turkijoje, nes ten žaidžiant Tofašui ir Loko gali būti taip, kad Lokomotyvui laimėjus tas rungtynės ir Tofašas ir Loko pateks į kitą etapą. Tai turbūt reikėtų viską palikti likimą savo spręsti ir rytoj laimėjus 11 taškų patekti į kitą etapą. Jo, yra tas net mažai realistiškas scenarius, pagal kurį, kaip ir minėjau, rytas su trimis pergalėmis patektų į kitą etapą, pralaimėjęs net ir šį antradienį ir paskutinėme ture. Tam, aišku, reikėtų, kad Krasnodaro krepšininkai nebeiškovotų pergalių. Ir tokiu atveju rytas du kartus įveikęs Loko galėtų būti ketvirtas grupėje, bet tada dar net ir Limožo komandai kažkokios teorinės viltis lieka. Aišku, Limožas jau atrodo nurašytas, jie prarado ir savo lyderį. Ir šiaip tos komandos situacija grupėje nepalanki, turbūt kova reali vyksta dėl likusių laisvų vietų tarp Tofašo, Ryto ir Lokomotyvo. Tai rungtynės įdomas, tai galima sakyti tikras finalas. Rytui šios rungtynės tikrai žiūrint į sezono visą eigą yra kur kas svarbesnės nei tai, kas įvyko sekmadienį. Principinės rungtynės LKL su Kauno Žalgiriu, bet ten nei pergalė, nei pralaimėjimas tavo sezono realiai niekaip nekeičia. O čia rungtynės, kurios gali nulemti, ar
bus Europos taurės tiesinys top 16 ar ne, ir tai aišku taip pat gali lemti ir tam tikrus žaidėjų kontraktus, galbūt patekimo į kitą etapą atveju kažkokį potencialų pasistiprinimą, nepatekimo atveju gali kažkas ir palikti komandą, netmeskime tokių variantų. Manau, kad motyvacija žaidėjų turėtų būti maksimali, nes aš taip įsivaizduoju, na, kažkokie bonusai turėtų būti numatyti už patekimą į antrą varžybų etapą. Tikrai rungtynės Vilniuje labai svarbios. Dabar, kai Rytas jau žaidžia padorų krepšinį, man atrodo, kad ir vilniečių į Siemens Areną prisirink šiek tiek daugiau. Žodžiu, galima pasiekti dvigubą pergalę, kaip tu ir minėjai. Reikia laimėti, o jei susiklostytų viskas taip, kad bus šansas laimėti ir didelių skirtumų, taip pasistengti padaryti tai daugiau nei 10 taškų. Ar favoritas Rytas ar ne, Vilniuje žaidžiant, sunku turbūt sakyti, nes Bursos Tofaš man tokia neprognozuojama komanda, kaip ir daugelis Turkijos ar Italijos komandų turinčių nemažai pinigų, pajėgių legionierių, bet žaidžiančios tokį labai chaotišką kartais ir sunkiai nuspėjama krepšinį. Rytas buvo favoritas namie rungtynėse prieš Partizaną, bet pralošė, buvo favoritas namie prieš Veneciją, pralošė, nebuvo favoritas namie prieš Loko, bet laimėjo ir tada tik tai prieš Limožą buvo favoritas ir laimėjo, tai tas favorito ta etiketė būtent šiame turnyre tikrai mažai ką reiškia. Šiaip aš tą gal favorito statusą taip vertinu ne iš bukmekerių perspektyvos, o labiau taip asmeniškai, kaip man atrodo. Tai būna kartais ten favoritas išskirtas rungtynėse su Venecija, pavyzdžiui, Ryto laikė favoritų, aš niekur kur nelaikiau Ryto favoritais tose rungtynėse. Čia gal net 50-50, nelabai esu matęs Bursos Tofašą Turkijos čempionato varžybose, bet tarkim rungtynės Bursoje, kurias vilniečiai pralaimėjo, buvo tokios galbūt 25 minutės atrodė visai priimtinos Rytui. Tai yra Tofašas silpnokai gynėsi, nemažai laisvės buvo palikta ir Bendžiui, ir Krūzui, ir kitiems žaidėjams rinkti taškus, ir viskas buvo gerai iki to momento, kai prasidėjo klaidos, gal 5 iš eilės atakos net nesibaigė metimų į krepšį, o tada Tofašas bėgo į greitą puolimą, susirinko savo lengvus taškus, pasidarė 2-ženklį pliusą ir iškovojo pergalę. Žaidžiant namie Siemens Arenoje, nu, tikiu, kad galima išvengti tokių sugriuvimų. Ir noris įtikėti, kad pavyks. Tai laukiam rungtynių. Rungtynės, kurios dabar gruodžio viduryje, realiai gali nulemti vos ne visą Ryto sezoną, nes jeigu tu iškrenti iš Eurocupo, tau lieka vienerios LKL rungtynės per savaitę visą likusį sezoną. Gali ruoštis nebent Karaliaus Mindaugo taurė ten dviem susitikimams su dar kartą Utenos Juventusu. Karaliaus Mindaugo taurė, bent jau žinai, yra turnyras, kuriame tu gali šokti aukščiau bambos. Tau vienose rungtynėse reikės nugalėti Žalgirį. Ir kaip rodo istorija, tai nėra neįmanoma. Bet ir pusfinalį, tarkim, Neptūną arba Lietkabelį. Jo, nu, bet tai yra realistiška. Tai nėra neįmanoma vienose rungtynėse nugalėti Žalgirį. Jiems gali būti prastesnė diena, tau gali būti labai geros ten sezono rungtynės su labai geru pataikymu. Bet jei žiūrėti į LKL, tai nu, visi supranta, kad Lubos yra antra vieta. Ir jeigu tu lieki žaisti likusią pusę sezono tik su tuo, nu, atrodo gan liūdnai ir tai gali labai atsiliepti ir pačių žaidėjų motyvaciją, aš įsivaizduoju. Bet tikėkime to geresnio varianto. Rytas su Bursos Tofašu, antradienis Vilnius Siemens Arena ir turbūt daugiau apie Europos taurę kitą savaitę pakalbėsime, kai jau turėsim rezultatus, žinosime tikslę situaciją, kaip sužaidė Rytas, kaip sužaidė Lokomotyvas su Partizanu, kol kas tai yra tiek mūsų kažkokie spėliojimai ir bandymai prognozuoti. Galiu priminti, kad kai susėdom prie šito stalo sezonui prasidedant, aš spėjau, kad Rytas užims trečią vietą grupėje, Karolis spėjo, kad Rytas nepateks į antrą etapą. Man spėjau, kad penkti liks Limožas šeštas. Jo, nu, nepateks į kitą etapą. Šiuo metu turbūt abu variantai atrodo labai įmanomi ir sunku net pasakyti, kuris realesnis. Na, tai su tuo ir keliaujam galbūt nuo Eurocupo prie Eurolygos. Eurolygoje daugiau yra ką pakalbėti, pertraukos nebuvo, sužaista savaitė, mano asmeninė nuomonė sužaistos geriausios kol kas šio sezono rungtynės, graikų derbis, Olympiakos Panathinaikos, pasilikime gal pabaigai aptarimo, pradėkim kaip visada nuo Lietuvos komandos žaidimo ir Kauno Žalgiris šį kartą Maskvoje pralaimėjo, tai buvo šeštasis iš eilės pralaimėjimas Eurolygoje, bet tai nebuvo tas pralaimėjimas, po kurio lieka kažkokių
blogų minčių. Ta prasme, kai buvo nusileista Berlyne Albai ar pralaimėta Kaune Zvezdai, kažkaip skistokai, man atrodė, visą tai, o po rungtynių su Maskvos CSKA tikrai galima žvelgti gerų dalykų, žalgiriečiai žaisdami su elitinė komanda, solidžiai gynėsi didžiąją dalį rungtynių, labai gerai pradėjo rungtynės, žaidė stipriai pirmas galbūt 16-17 minučių, CSKA geriau uždarė antrą kėlinį ir su paskutiniu metimu laimėjo pirmą pusę, bet Žalgiris parodė gerą gynybą, jie stabdė vieną geriausiai puolančių Eurolygos komandų, laikė ją gerokai žemiau įprasto CSKA krepšininkams vidurkio, patys puolime ilgą laiką atrodė lipa ant to paties grėblio, prasidėjo viskas gerai per baudos aikštelę, taškai ir iš antrų šansų, labai stipriai laimėta kova dėl atšokusių kamuolių, bet tritaškiai vėl buvo netaiklus. Iki kol du metimus pataikė Artūras Milaknis, ketvirtam kelinį jau ir sudėtingesnėse situacijose tiksliai atakavo Tomas Volkapas, taip kad Žalgiris parodė, kad pataikyti vis dėlto gali, tačiau pratesimas ir pratesime paskutinį žodį vis dėlto tarė Maikas Džeimsas iki tol per visą pagrindinį laiką taip grybavė, sakyčiau. Nežaidė labai gerai Maikas Džeimsas tose rungtynėse. Žalgiris trečią kartą iš eilės neperlipo 70 taškų ribos reguliariajame laike Eurolygoje, buvo 59 Zvezdai, 62 Albai, 69 CSKA, bet kaip ir pats sakėjai, tikrai tų teigiamų ženklų buvo daugiau. Teigiamai turbūt turėtų nuteikti ir tai, kad CSKA bandant atitrūkti trečiajame kelinėje rezultatą persverus ir pabėgus 7-8 taškais greitai buvo gražinta pusiausvyra, Milaknio porą tritaškių. Gale pirmaujant vienu tašku ir neturint kamulį, likus apie pusantros minutės, nepavyko užpulti, tada viskas vėl apsivertė aukštinkojom ir Maikas Džeimsas rungtynėse, kaip ir pats sakėjai, truputį grybavo, reguliariajame laike prieš paskutinę ir paskutinę minutę pasirinko tokius du sunkius atsilošus metimus iš vidutinio, turbūt pačius blogiausius metimus krepšinėje, nes tai nėra nei trys taškai, nei nėra paprastas metimas, tiesiog pasirinko savo tuos priimtinus sprendimus, jų nepavyko išnaudoti, bet labai aš bent jau, kaip ir pats Jasikevičius sakė, spaudos konferencija, kai buvo kalbinamas Lietuvos žurnalistų, kad kas įvyko, tas įvyko, mes turėjome lygų rezultatą, ar ten pataikė Džeimsas, ar nepataikė, čia man jau nelabai rūpi, nes tai nėra kažkokia dalis, kurią mes galime atidirbti, tai buvo iš esmės neuždengamas metimas. Bet reiktų prisiminti, kad ir Žalgiriui pačiam nemažai sekėsi pratesime, nes CSKA pirmaujant buvo Heiso tritaškis nuo lentos, jam tik išmetus iš karto matėsi, kad tikrai ne į temą eina tas metimas ir jeigu vienintelės atvis, kaip jis gali įkristi krepšį, buvo nuo lentos. Ir šiandien dar prieš podcastą peržiūrėjau tą walkų po prasiveržimą ir numuštą per vėlai kamulį Bolombaus, tai tu komentuodamas sakai, kad negalima sakyti 100%, kad ten būtų buvę taškai. Aš manau, kad galima sakyti 100%, kad ten nebūtų buvę taškai, nes kamuolys geriausio atveju būtų lietęs išorinę lanko pusę. Ten jis niekaip nebūtų įkritęs ir čia tiesiog Bolombojus buvo prastas sprendimas jį numušti. Jo, Bolombojus taip staigiai gal, jam, nu, žiūrint į, per ekraną lengviau buvo matyti, kad kamuolys nekris į krepšį. Ten nebuvo jokių šansų. Jam tuo metu jis pašoko į orą ir instinktyviai numušinėjo kamuolį, jam buvo sunkiau taip staigiai įvertinti, kad kamuolys į krepšį nekrenta. Tai jo, čia aišku, kad pasisekė dėl tų dviejų skaitytų taškų. Žalgiris kita vertus turėjo labai nesėkmingą savo paskutinę ataką ketvirtam kelinį, kai Volkapas su kamuoliu sustojo baudos aikštelėje ir sužingsniavo, tai yra tu net nepabaigiai atakos metimu į krepšį. Aišku, ketvirto kėlinio pergalingo metimo nepataikė ir Maikas Džeimsas. O pratesime, tai jo, aš irgi visiškai sutinku, nukeli kepurę prieš Džeimsą ir tiek. Prieš jį buvo pastatytas Heizas. Aukštas žaidėjas, vienas geriausiai besiginančių žalgiriečių, nuimėte tokį per rankas, nieko čia daug viskas, nepadarys. Viskas, kad ten buvo galima padaryti, tai kai Milaknis buvo visai arti, galėjo prieiti prie jo. Tada tas Džeimso
į šoną žingsnis ir atsilaisvinimas šiek tiek ploto būtų iš vis netekęs pointo, nes prie jo būtų buvęs Milaknis, galėjo Milaknis labiau uždvigubint ir Jameso galbūt buvęs arba gavęsis sunkesnis metimas, arba galbūt jis būtų bandęs atiduoti Haketui laisvam estretiškai, bet čia viskas turbūt ką buvo galima padaryti toje situacijoje. Jo, tarp tokie gan panašus ketvirto kėlinio vaizdai buvo, kai Volkapas pataikė porą tritaškių žmogus, kuris šiaip nėra pats geriausias metikas, bet lygiai taip pat atsakė dviem tritaškiais Haketas. Taip, vos ne vienas kito metimus nubraukdami. Iš esmės, jeigu tu išlaikai CSKA su 69 taškais per 40 minučių, tu gali tikėtis pergalės ir tai yra tikrai geras rezultatas. 69 CSKA namie kartais permeta dar trečiam kėlinį. Tai Žalgirio gynyba atrodė solidžiai. Dimitris Itudis buvo priverstas ieškoti sprendimų. Tai, kas veikia įprastai, CSKA komandoje šį kartą nepasiteisino, tai labiausiai Johaneso Voigtmano žaidimas ketvirtoj pozicijoje, visiškai išjungtas buvo vokietis iš rungtynių, nors prieš tai turėjo labai gerų mačų su Barsa, su Realu. Teko remtis Bolombojum ir Heinzu priekinėje linijoje, atsakant į Žalgirio fiziškumą baudos aikštelėje. Kauniečių pusėje neatsitiktinai turbūt Martinas Gebenas sužaidė geriausią sezono rungtynės, jau tampa tokia tendencija, kad prieš CSKA būtent Žalgirio centrai, net ne patys pagrindiniai, surenka skaičius. Antanas Kavaliauskas tą patį darydavo ankstesniuose sezonuose, dabar pavyko taip Martinui Gebenui sužaist sėkmingas rungtynės. Tai Voigtmano pozicija yra vienas dalykas, Kurbanovas irgi prastokai atrodė tose rungtynėse ir pagaliau turbūt atsakė į mano iškeltą klausimą Ronas Bakeris. Aš buvau iškėlęs klausimą, ką tiksliai CSKA komandai duoda šis žaidėjas. Ir rungtynėse su Žalgiriu Bakeris parodė, kad jis duoda neblogos gynybos ir laisvas gali pataikyti į krepšį. Jam tai taip pat buvo geriausia sezono rungtynės, kaip ir Žalgiryje Martinui Gebenui. Ir pavyzdžiui, Daranas Hilliardas buvo dar vienas krepšininkas visiškai išimtas iš rotacijos po ilgosios pertraukos, nes tiesiog jis neveikia. Tai varžovo treneris parodė tokį lankstumą, prisitaikė, labai spėjo įvertinti, kurie žaidėjai šiandien netinka prieš Kauno Žalgirį ir surado tuos, kurie tinka. Kol Maikas Džeimsas grybavo 40 minučių, CSKA tempė Haketą su strėlniku. Tai Džeimsą tik prasidėjus pratesimui išėmė ir tada įleido likus porai minučių, kada jis ir padarė visą tą savo šau pradėjęs. Praėjusią savaitę pusiau juokėmės tiek iš Rono Bakerio, tiek galbūt ir iš Tomo Wokupo sugebėjimų, bet jie abu mus turbūt kažkiek užčiaupė savo gerų žaidimų. Sakėme, kad Wokupas nėra kurias, jis iš tikrųjų vis tiek nėra kurias, bet tai, kaip jis susikūrė tas situacijas ir taip, kaip jis jas išnaudojo, turėtų tikrai gerai nuteikti, nes ketvirto kelnio gale likus mažiau negu pusantros minutės turint minus 3, pirma proga yra mesti krepšį, kai Haketas eina po užtvaros pro apačią, pirma proga iškart pasinaudojo ir išlygino rezultato, kas buvo tikrai svarbus metimas rungtynėse. Mano nuomonės apie Volkapą niekiek nepakeitė šitos rungtynės, apie Bakerį galbūt kažkiek informacijos bent jau gavau apie jį, nes prieš tai būdavo kokias 5 minutės aikštelėje Eurolygoje, 2 netaiklus metimai ir viskas. Niekiek nesijokėmės iš Volkapo sugebėjimų. Bet galbūt kažkam atrodo, kad kažkiek nuvertinam. Kad nuvertinam, tai galbūt, bet vėlgi prie viso to, kad jis surinko taškų, buvo ir 7 klaidos, buvo ir ataka ketvirto kėlinio pabaigoje, kai tavo žaidėjas turi būti lyderis, bet jis baudos aikštelėje sustoja ir atkelia traminę koją. Tai ne viskas yra taip tobula, kaip atrodo žiūrint vien į pelnytus taškus. Aišku, kad jis žaidė labai daug minučių, labai didelis krūvis jam teko, svarbu ir gynyboje, ten taip pat Tomas Volkapas turėjo daug darbo. Labai trūksta Žalgiriui Marijaus Grigonio, bet dabar jau aišku, kad Grigonio ilgai nebus ir turbūt yra lengviau visai komandai žinoti, kad Grigonio nebus porą mėnesių nei ta situacija, kur turėjom anksčiau, kaip prieš kiekvienas rungtynes klaustukas žais ar nežai, žais ir fanams dabar aišku, ir komandai aišku, ir treneriam aišku, esame be Grigonio, reikia geriau, kuo greičiau integruoti Casey Riversą. Ir taip toliau. Dar vienas geras dalykas buvo turbūt ir Luko Lekavičiaus žaidimo atkarpos po ilgosios pertraukos. Jis labai padėjo Volkapui ir žaisdamas kartu su juo. Ir be abejo, komanda yra paprasčiau, kai yra aikštelėje vienu metu du tie, kaip lietuviškai pasakyti, kamuolį valdantys žaidėjai.
kai vienas, tu esi nuo jo labai stipriai priklausomas, kai yra du, vienam žaidžiant kitas gali trumpai pasitraukti į šoną polime ir perduoti atako organizavimą Volkapas Lekavičiui arba atvirkščiai. Lekavičius irgi turėjo gerų atkarpų, irgi pataikė svarbių metimų, berods jo metimas lygino rezultatą ketvirtam kėlinį. Tai va, pozityvo lieka, bet faktas taip pat lieka faktų, 6 pralaimėjimai iš eilės, paskutinė vieta reguliariame sezone ir dabar tikrai būtinai reikia šią savaitę penktadienį nugalėti Valenciją. Lekavičius tikrai sužaidė labai geras rungtynes, galbūt CSKA treneris netaip stipriai pabrėžė tą jo stiprią ranką, nes jis 5 iš savo 6 pelnytų dvitaškių visus pelnė besiverždamas į kairę pusę ir kaip ir pats minėjai, tą vienintelį metimą, kurį pataikė besiverždamas į dešinę ir vis tiek mesdamas kairę flauterį ir buvo tas ketvirto kelnio gale, kai prie minus 2 likus gal 5 sekundėm išlygino rezultatą. O dar norėjau pasakyti apie Casey Riversą, tai jis ir pats yra ėmęsis tokios kaip ir Maiko Jameso to vaidmens prieš porą sezonų, kai dar žaidė Panathinaikose ir nenužudė Žalgirį, bet tiesiog tuomet buvo išplėštas pratesimas, nes buvo minus 4 likus gal 50 sekundžių Atenuose ir Riversas įmetė tritaškį, tuomet kažkas iš Žalgirio įmetė tik vieną baudą ir Riversas savo dvitaškį iš pokrepšio išlygino rezultatą ir nuvedė rungtynės į pratesimą. Pamenu šitą mačą apie Riversą Jasikevičius kalbėjo po paskutinio LKL rungtynių su Rytu ir pasakė, kad jis jau kurį laiką nebuvo susidūręs su tokiu krūviu, tiek treniruočių, tiek žaidimo. Vis dėlto visai kas kita yra Sevilijos Real Betis, nežaidžiantis Europos turnyre ir Kauno Žalgiris turintis tikslų Eurolygoje ir pasakė, kad viskas gerai su Riversu, jis gerai dirba, turėjo geras rungtynės gynyboje. Dabar kažkiek yra nusėdęs, bet tikslas Žalgirio kuo greičiau atgaivinti jo sportinę formą ir aš tikrai manau, kad Casey Riversas bus labai rimta pagalba Žalgirio puolimui. Penktadienį, taip, reikia nugalėti Valenciją, aš manau, kad pagaliau tikrai jau laimės, pagaliau turėtų geriau pataikyti. Nebepasikartos, tikiu, kad tie scenarijai su Berlyno Alba ar su Cervena Zvezda. Valencija atrodo kaip tokia namų komanda, kuri namie galbūt gali nugalėti ir kažkokį stipresnį varžovą, bet žaidžiant išvykose Valencija visiškai nieko gero nedemonstruoja. Komanda žaidžianti tokiu lengvesniu stiliumi prieš ją užpulti tarsi neturėtų būti labai didelių problemų. Svarbu sustabdyti Valencijos greitesnį puolimą, jų tritaškius metimus, jie turi gerų snaiperių, sustvarkyti su Bojanu Dubljevičiumi, kuris yra vienas lyderių ir pavojingiausių žaidėjų baudos aikštelėje. Grįš į Kauną Brokas Motumas, šį kartą kaip Valencijos žaidėjas. Tarsi talento toje komandoje yra, bet aš manau, kad namie Kauno Žalgiris turi šitą iššūkį su šituo iššūkiu sustvarkyti ir nutraukti pagaliau tą pralaimėjimų seriją. Valencijos visos pergalės ir yra iškovotos namie, įvyktas Asvelis ir tuomet 3 rungtynių serijoje namie įveikti Bayernas, Zenitas, Chimki, tai kaip ir pergalių jokių įspūdingų neiškovota, viskas pralošta išvykoj, tikrai visi ženklai veda į tai, kad Žalgiris turėtų pagaliau laimėti, aš gal nesiryšiu spėt, nes vis tiek, nežinau, bet kas gali įveikti, bet... Nu, tai spėlionės niekada nėra dėkingas dalykas, aš tiesiog spėju, kad pagaliau bus iškovota pergalė ir kažkaip turiu nuojautą, kad tokia tvirtesnė pergalė. Jo, gali būt, kad visi tie pramesti metimai vėliau sukris vienose rungtynėse ir ten bus iš 24-16 30. Nu, galbūt sumes Milaknis, sumes Riversas. Kad Žalgiris vėl susikurs progų, aš tuo įsitikinęs, nes Valencija, kiek aš ją mačiau, nėra gynybos komanda. Ji gal labiau primena Berlyno Alba savo tuo laisvų žaidimo stiliumi ir dabar paskutinės Valencijos rungtynės, kai žaidė su Realu, nu ten toks tiesiog pasimėtimas vyko, priminė netgi NBA reguliarųjį sezoną. Nėra taip, kad Realas laimėjo labai didelių skirtumų, pati Valencija neblogai pataikė, bet visas rungtynės žiūrint matėsi, kad nu, Realui nėra sudėtinga. Jie kiek nori, tiek meta taškų, kai tik Valencija truputį priartėja Realas, tada padidina apsukas ir spurtuoja. Campazzo atliko dabar jie neklystus 17 rezultatyvių perdavimų tose rungtynėse ir net nelabai galvojo, kaip pelnyti taškus, o tiesiog įeidavo į baudos aikštelę ir į kraštus numetinėjo ar tai Tompkinsui, ar Koserui, ar su Tavarešu 2-2 užbaiginėjo. Ir labai paprastai Realas rinkosi savo taškus ir be didesnių net pastangų gynyboje lengvai laimėjo. Sakau, man tai atrodė kaip NBA reguliariojo sezono
tokios eilinės rungtynės. Valencija sužaidė su Realu ketvirtadienį, tuomet po dviejų dienų, aišku, ten toli keliauti nereikėjo, sužaidė Ispanijos čempionate. Ir čia turbūt labai retas atvejis Eurolygos tvarkaraštyje, kad žaidžiant ir vietiniame, ir Eurolygos čempionate komanda turi net 6 dienų pertrauką tarp rungtynių. Tai turbūt vis tiek atvyks ir palsė, ir nusiteikia. Nu, tai nėra, kad Žalgiris kažkoks labai pervargis turėtų būti. Aišku, sekmadienį žaidė su Rytu, žaidė pilnų pajėgumų, bet nėra, man atrodo, tai labai didelė problema. Šiuo atveju neturėtų būti nuovargis kažkoks faktorius. Jo, bet tarkim, po pralaimėjimo, vieno iš pralaimėjimų Jasikevičius yra sakęs, kad va, čia per devynas dienas 4 ar 5 rungtynės uždėm, tai tos LKL rungtynės, tai nežinau, kiek jos turėtų būti įskaičiuojamas į tą skaičių ir Žalgiris pats renkasi jas žaisti. Nu, su Rytu, manau, kad vis tiek tai galima priskirti rimtoms rungtynėms, kur Žalgiris turėjo ir atlošinėti nemažą minusą ir žaidė su tikra pilna rotacija, tai nebuvo Roko Jokubaičio minutės. Jo, bet šitą jis sakė ne apie... Jo, aš suprantu, aš dabartinę situaciją vertinu, kad manau, kad tai buvo normalios rimtos rungtynės, bet nuo sekmadienio iki penktadienio yra sočiai laiko ir atsistatyti, ir analizuoti ir savo būsimą varžovą. Ir žaidėms vieną day off padaryti. Viskas yra čia normaliai parengta ir nemanau, kad Valencija turės kažkokį pranašumą dėl to. Gerai, užteks galbūt apie Kauno Žalgirį. Reikia paminėti ir kitas rungtynės įvykusias praeisime ture, tai galbūt nuo netikėto rezultato aš pradėsiu asmeniškai. Milano Armani pralaimėjo namie 10 taškų skirtumų Cervenai Zvezdai 67-77, prisiminus ir dar praėjusi turą, kai Milanas gan beviltiškai pralaimėjo Graikijo Olympiakosui, ar galima sakyti, kad tokia kaip ir pirmoji duobelė ištiko šią patyrusią veteranų komandą? Armani dabar yra pralaimėję 4 iš paskutinių 5 rungtynių Eurolygoje. Buvau labai užsihypinęs prieš maždaug mėnesį, kad tai yra karščiausia komanda. Dabar turbūt labiausiai atšalus. Jo, šalčiausia komanda. Ir netikiu, kad vėl prasidės tas visas... tas sniego gniūštė taip ir nurėdės nuo kalno, kaip tie pralaimėjimų serija, bet turbūt kažkokių problemų komandoje yra, nes pralaimėt 4 iš 5 rungtynių prieš tai, kaip prieš tai buvo įlaimėjęs iš pirmų 7-6, atrodo gal šiek tiek keista, nes ir pirmoje pusėje italų varžovai irgi nebuvo kažkokie labai silpni ir jie iškovodavo geras kokybiškas pergalės namuose. Man atrodo, kad kai kurie dalykai paaiškinami ir žaidėjų formą vertinant, pavyzdžiui, Luisas Skola, veteranas, man dabar atrodo nusėdęs. Ir logiška, kad tas nusėdimas kažkada turėjo ateiti, atsižvelgiant į pasaulio čempionatą, kuris vedė Argentiną iki finalo. Sezoną tarsi pradėjo dar ant tos pačios geros bangos, dabar jau atrodo, kad truputėlį leidžiasi jo žaidimo kreivė ir čia, aišku, Ettore Messina reikia kažkaip spręsti tus dalykus. Yra ir traumų Armani komandoje, vis dar nežaidžia Artūras Gudaitis. Sergio Rodrygėsas tarsi tempia, bet galbūt trūksta pagalbos stabilesnio žaidimo iš kitų gynėjų, Nemanja Nedovičiaus, Michaelo Raulo, šiaip veteranų komanda ten, ir Vladimiras Mitsovas irgi patyręs veteranas, tai man atrodo logiška, kad tokia komanda turės savo duobių, bet klausimas pagrindinis yra, kaip sureaguosi tos pralaimėjimus ir ar sugebės atitiesti, nes ankstesnės Armani komandos, treniruojamas Pienidžiani, išleista buvo daug pinigų komplektacijai, irgi turėdavo atkarpų pergalių serijų, bet po to, kai krisdavo į duobę, dažniausiai iš jos nebeišlipdavo. Tai įdomu, ar šita komanda su visiškai kita komplektacija ir kitų trenerių sugebės vėl lipti į viršų. Šiaip labai rezultatyvus buvo Eurolygos turas, ne taip dažnai pamatysi, net 5 komandos pelnė daugiau nei 100 taškų. Vienerios rungtynės buvo su pratesimu, kur abi pelnė 100, virš 100 tai yra Fenerbahčia prieš Berlyno Alba, 107-102, Fenerbahčia nugalėjo Vokietijos klubą per pratesimą, patys beje Fenerio žaidėjai ir ištraukė tą pratesimą, nes jau buvo arti pralaimėjimo, nors ir tai dar viena pergalė į taupyklę, bet kažkokių simptomų pagerėjimo nematyti, nes Fenerbahčia žaidžia namie su Alba, tikrai nesitikė, kad bus pratesimas ir kad vokiečiai bus taip arti pergalės, o jau dabar grįžęs į rikiuotę ir Nando De Colo, ir Kostas Lukas, atrodo, pradėjo žaisti puikiai 23.39 naudingumo balai.
Bet net ir to nepakanka, kad Feneris ramiai nugalėtų tokį varžovą kaip Alba. Ir dar galima pridėti ir Panathinaikos, jam irgi truko vieno taško, kad būtų įmetę 100 taškų, nors ten irgi buvo pratesimas. Aš dar norėjau pabaigti turbūt apie Fenerį, kad puolimas yra vietoj jau tarsi aišku. Su Dekolo, su Sluku jie rodo, kad gali užpult, jie pataiko, Melichas Mahmutoglu pataiko iš toli, Derikas Williamsas pasiautė greitajame puolime, bet gynyba niekaip nesusitvarko ir man atrodo, čia yra didžiausias galvos skausmas Želko Obradovičiui, kaip išsireikalauti iš šitos komandos žaidimo gynyboje. Faktas, kad jie talentų, patirtimi ir puolimu gali nugalėti, ypač žaidžiant namie, daugelį Eurolygos komandų, bet su ta gynyba, kurią jie rodo, su tokiu gynybos lygiu, gal ir užteks iki to paštuoni, bet kad žaist finalo ketvirtį ir galvoti apie Eurolygos titulą, nu, jokių prošvaisčių. Turi būti dideli pokyčiai gynyboje. Ir dabar jau ir yra tas laikas, kai reikia pradėti rinkti pergalės, nes jeigu pradžią sezoną galima buvo nurašyti kaip nesusižaidimas, vis tiek kai kurie nauji žaidėjai, kurie užima gan svarbias roles atėjo į komandą, tai dabar jau yra tas laikas, kai reiktų pradėti kilt nuo 13 vietos į 8, 7 ar bent jau į bet kurią, kuri užtikrina play-offus. Pergalė kaip ir įsirašė, bet abejonės toliau lieka būtent dėl žaidimo, dėl gynybos, nes nu, pergalė, okei, pergalė penkta iškovota, pakilo iki 12 vietos, bet žaidimas ir toliau ne tas, ne čempioniškas, ne finalo ketvirto Fenerbahčės veidas, kurį matome. Šiaip dar viena komanda, kuri nuvilė mane bent jau asmeniškai labai, tai yra Müncheno Bayernas. Dabar 4 pergalės, 8 pralaimėjimai, jokių šansų neturėjo Bayernas žaidžiant išvykoje su Tel Avivo Maccabi, pelnė tik 55 taškus ir man kažkaip atrodo, ieškant artimiausio trenerio atleidimo Bayernas visai realistiškai, jeigu taip ir toliau tęsis Eurolygoje. Šiaip Dejano Radoničiaus interviu klausydamas, aš taip pagalvojau, kad prieš metus jis geriau kalbėjo angliškai nei kalba dabar. Dabar man sunkiai eina suprast, ką jis sako. Jo. Nors apie Bayerno Maccabi rungtynės mažiau turbūt reikėtų kalbėti, nieko ten tokio įdomaus nebuvo. Praėjusios savaitės karščiausias mūšis vyko AK arenoje Graikijoje. Kaip ir tikėtasi, žiūrovų prisirinko daugiau nei telpo arenoje. Labai aiškiai matėsi, kad ten kas kur stovi, kas kur sėdi. Jo, stovi ten ketvirtam aukšte prie turėklų. Kiek tilpo tiek ir atmosfera sukūrė tikrai įspūdingą. Gal net visai gerai, kad jie nebežaidžia Graikijos lygoje, nekariauja ten tų savo vidinių karų ir sukūrė tokį produktą Eurolygai, kur jau žiūri visą Europą, ne tik Graikai savam darže. Be to, kad atmosfera buvo fantastiška, tai rungtynės pavyko įspūdingos, gali tiesiog trint rankom Jordi Bertomeu, kokios buvo savaitės rungtynės, kokį produktą parodė pasauliui. Jeigu taip dažniau, manau, kad Eurolygos auditorija tik didėtų ir didėtų, nes realiai, jeigu tai būtų Eurolygos finalas, aš sakyčiau, kad tai buvo žiauriai geras finalas. Jo, buvo ir individualių pasirodymų, Raiso 41 taškas nuo suolo. Nesidomiau, bet tai turbūt yra Eurolygos rekordas žaidėjų kylant nuo suolo, o neinant į startinį penketą. Buvo ir grįžimas į rungtynės, buvo ir paskutiniam sekundėm metimas išlyginantis. Iš esmės viskas buvo, ko tik reikia geroms rungtynėms. Buvo puikia atmosfera salėje, buvo įdomu žiūrėti ir per TV. Jo, Olympiakos su šiaip pagarba. Aš tikrai galvojau trečiam kelinykai, Pavo pasidarė plus 13 ir Olympiakos žaidimas atrodė toks jau blėstantis. Galvojau, kad čia lūžis, Panathinaikos sportuoja, pasims pergalę ir viskas, bet Oli grįžo tritaškiais, pataikė Brendonas Polas, pataikė Vilas Čeri, Vaidas Baldvinas, Vasilis Panulis, pataikė ir sunkių metimų ir jie du kartus grįžo, nuo minus 13 trečiam kelinį, tada nuo minus 8 ketvirtam kelinį, irgi tritaškiais. Čia Brendonui Polui didžiulė pagarba už tokius kiaušinius pataikyt sunkius metimus tokioje atmosferoje. Ir svarbiausia, Kęstutis Kemzūra nepabijojo, kai komanda išgyveno sunkiausią momentą trečiam kelinį, pasodinti Spanulį, pasodinti Printezį, žaidė atsarginiai. Realiai Olympiakoso atsarginiai vis dar, galima sakyti, abejotinos vertės pirkiniai sukūrė visą tai. Ir Vilas Šerį atidirbo, ir Vaidas Boldinas, kaip minėjau, ir netgi Saša Vezinkovas sužaidė daugiau neįprastai minučių vietoje Printezio. Spanulis gan ilgai ilsėjosi.
Tai buvo gan drąsus trenerio sprendimai, kurie tose rungtynėse pasiteisino ir Rikas Pitino, Panathinaikos treneris po rungtynių irgi daug kalbėjo apie tai, kad ne tik jo auklėtiniai šiandien buvo puikus, ne tik Tyrese'as Rice'as pelnė 41 tašką, bet ir Olympiakos, kaip tas priešas kitoje derbio pusėje padarė iš savo pusės maksimumą, tik taip ir gali būti tokios geros rungtynės. Rice'o rekordas tikrai įspūdingas, jis prieš tai savo asmeninį rekordą buvo pasiekęs žaisdamas Eurolygos finalą, kai su Maccabi nugalėjo Realą, dabar jis pagerino ne tik taškų rekordą savo, bet ir tritaškių pataikytų per vieneras rungtynės Eurolygoje pataikė 7 tolimus metimus. 8. 8. Su Jimmeriu Fredetu šį kartą nelabai pavyko starto penkete ir treneris matydamas, koks geras yra Rice'as, paliko jį tiesiog šalia Niko Kalačio Fredeto rotacijos minutės sumažindamas ir tai aišku buvo logiškas pasirinkimas. Nikas Kalatis, pavyzdžiui, išgyveno gan sunkias rungtynes atakuojant krepšį, bet gynyboje jo perimti kamuoliai buvo labai svarbus. Lemiamuose varžovo atakuose rezultatyvus perdavimai irgi savo vietoje ir matydamas, kaip žaidė Rice'as, Nikas Kalatis tiesiog ramiai pasitraukė į šoną, izoliuoja į Rice'ą, Rice'as 2-2 gauna susikeitimą, lieka prieš varžovo aukštesnį, lėtesnį varžovą, po stebeko leidžia tritaškį arba veržiasi, kaip pavyksta į baudos aikštelę ir Kalačiui nebuvo jokių problemų perduoti rungtynių kontrolę į Tyrese'o Rice'o rankas. Ir Kalatisas baigė iš 9-0 tritaškių, čia irgi turbūt vienas ir visi tokie trumpi metimai labai neapskaičiuoti, tokius prostus išleidinėjo. Pitino beje kalbėjo prieš rungtynes, kad Kalatis treniruotėse puikiai pataiko į krepšį, čia yra labiau pasitikėjimo dalykas nei jo metimo technikos ar sugebėjimų. Bet kol jis yra toks nestabilus, varžovai ir toliau ginsis taip pat, per apačią eis iš užtvarų ir jam reikia tiesiog kelių rungtynių serijos su stabiliu tritaškių pataikymu, kad pradėtų keistis požiūris į jį. Tai buvo trenerio mintis. Dar norėjau truputį panagrinėti tą Panathinaikoso išlyginamą metimą, kuris iš esmės nulėmė pratesimą, nors po to dar buvo kelios sekundės, kuriomis Oli pasinaudoti nepavyko. Tai dar ten gerai, kad neprasileido. Jo, jie dar prado kamulį, Kalatis ten atakavo iš dar kokių 9-10 metrų. Ta paskutinė ataka labai nebūdinga šiuolaikiniam krepšiniui. Net ir įvykus susikeitimui, kad ir lieka didelis prieš mažą, beveik niekas šiais laikais lemiamuose atakuose nesiunčia kamuolių į baudos aikštelę centrui nugarai krepšį. Vis tiek atakas lemia žaidėjai perimetre. Nikas Kalatis pasitikėjo milžinų Papajaniu, atidavė jam perdimą, Papajanis pasisuko, įmetė puskablį nuo lentos, prieš jį buvo likęs gerokai žemesnis varžovas Vaidas Baldvinas, bet Vaidui Baldvinui irgi galima išsakyti kritikos. Kodėl nesukirst per rankas Papajaniu? Kodėl nesubaudavo? Tik turbūt dėl to šiais laikais ir neduoda po krepšio aukštam, nes aukštą galima subauduotis. Nu, nebent ten gerai baudas pataikytis aukštas. Taip, aišku. Šiuo atveju Papajanis, aš jį gerai pamenu, Eurolygoje jo baudų procentas yra gan prastas, žemesnis tikrai nei 60. Kodėl nesubauduot? Aš nesuprantu, Vaidas Baldvinas, jeigu prasižengia, nu jeigu jis pataikys tas dvi baudas, okei, lygu. Bet čia yra, nėra labai didelė galimybė. Aš suprašiau, kad plus vieną turi, nu gal tada pagalvosi, gal ir nebauduot. Aš šiaip tą patį galvau, kai Žalgiris žaidė su CSKA ir Žalgiriui turint minus 2 su Vokopas su kamuoliu, aš lygiai tą patį galvau, kad CSKA turėtų tiesiog subauduot. Įmesti, įmestas dvi baudas, okei, bus lygo, o ne rizikuoti ir leisti po krepšio, ar galima net ir tritaškį prasileisti. Nu, bet žinai, dar ten, tarkim, kamuolys Volka po rankose, nu čia viena situacija, bet čia jau apie labai konkretų atvejį kalbame, kai mismečas po krepšiu, 2 metrų 20 žaidėjas prieš metro 90 ir tas 2,20 yra prastas prie baudų linijos. Tu gali prasižengti jam dar net negavus kamuolio, tu buvo laiko kirst per ranką, kai jau gavo, nes Papajanis turėdamas kamuolį pasisuko per petį, susikaupė, išmetė puskablį, tai užtruko porą sekundžių. Ir nežinau, ar sakė Kęstutis Kemzūra tai savo auklėtiniu ar ne, bet man atrodo gan akivaizdu, kad logika reikalavo pražangos. Nu, bet čia toks labiau europietiškas mąstymas. Amerikiečiai gal labiau bando apsiginti be pražangų visą laiką. Jie tas taktikos gudrybės gal netaip dažnai vartoja tokios situacijose. Nu, bet dabar tu esi amerikietis Europoje. Jo, faktus, reikia prisitaikyti. Galbūt amerikietis, kuris Europoje rungtyniauja jau ne vienerius metus, pavyzdžiui, Tyrese'as Rice'as gal ir suprastų. Vaidas Baldvinas tik atvykęs iš NBA,
dar nesusiorientavo tokioje situacijoje. Pratesimo metu irgi galėjo viskas pasisukti įvairiai, bet Panathinaikosui pavyko sužaisti tokią geresnę pabaigą, iškovotą pergalę. Tyrese Rice'as turbūt per vieną naktį tapo Panathinaikos klubo legenda, bent jau tą vakarą Atėnuose, bet visur, kur Panathinaikos fanai, ten jis buvo dievas. Jo, visur išskyrus uostą, Atėnuose. Nu, jo, visur išskyrus ten, kur dominuoja Olympiakos spalvos. Tikrai, man tai buvo geriausias kol kas šio sezono rungtynės. Iš to, ką matėm reguliariajame sezone, nors tai nei pirmas pratesimas, nei tai pirmos rungtynės, kurias sprendės paskutiniam sekundėm, bet su visais komponentais – atmosfera, žaidėjų užsivedimas, pralaiminčios komandos sugrįžimai, trenerių reakcijos, žaidėjų spūdingi pasirodymai, asmeniniai rekordai – viskas buvo savo vietose ir nu, tokias rungtynės verta pasižiūrėti turbūt ir dar kartą. Aš, pavyzdžiui, kitą dieną pusryčiaudamas atsisukau įrašą dar kartą pažiūrėti, nes tiesiog buvo wow. Ir galbūt galima sakyti, kad Olympiakosas pagaliau atsigauna, nes viskas prasidėjo tomis rungtynėmis su Žalgiriu. Prieš tas rungtynės Olympiakosas buvo pralošęs namuose 25 taškais Makabiui ir 19 taškų Anadolu. Tada laimėjo tas rungtynės su Žalgiriu, sekančiose rungtynėse po trijų kelnių pirmavo 8 taškais prieš Bayerną, tai reiškia vis tiek žaidė labai gerai išvykoje, gale pralaimėjo, okei. Tada ten buvo dvigubą savaitę, antrose tos dvigubos savaitės rungtynėse 19 taškų laimėta išvykoje prieš Albą, vėliau namie 21 taškų laimėta prieš Armanius ir dabar vėl būtų labai labai arti pergalės prieš savo pagrindinius varžovus išvykoje. Jo, aš sutinku ir kas labai svarbu, savo vertę pradeda rodyti tie pirkiniai, apie kuriuos daug buvo kalbama ir abejojama, ar tai yra tinkami žaidėjai Olympiakosui, tai dabar matom tikrai, nu, kad Brendonas Polas yra tinkamo lygio, tai jau faktas, bet ir tie visi kiti pagerino savo žaidimą, užsitarnauja didesnį Kęstučio Kemzūros pasitikėjimą ir po truputį matosi, kad galima krepšinį pasirodo žaisti ir be Spanulio su Printeziu. Galima net ir be jūsų sužaisti geras atkarpas sunkiose svarbiose rungtynėse. Na, aišku, labai padeda ir tai, kad Nikola Milutinovas yra puikios sportinės formos ir šiuo metu vienas geriausių centrų Eurolygoje, bet iš tikrųjų toks Olympiakosas yra pakankamai konkurencingas, jau nekalbant apie tai, kad Panathinaikos, kuriuos irgi dar prieš sezoną ir sezono pradžioje vertinau bent jau aš šiek tiek skeptiškai, šiuo metu turi vieną geriausių puolimų lygoje ir Tyrese Rice'o kombinacija su Niku Kalačiu gali būti ne vienadienis kažkoks projektas, o žiūrint į priekį, tokios formos Rice'as šalia Niko Kalačio toliau gali būti puikus ginklas. Panathinaikos šiuo metu yra rezultatyviausia Eurolygos komanda, aišku, tai turbūt prisideda kažkiek ir tuo, kad Panathinaikos net du pratesimus žaidė, tai turėjo tiesiog matematiškai daugiau progų pelnytaškus. Sorry. Ne, aš dėl Rice'o tiesiog norėjau pasakyti, žmogus, kuris buvo jau vos nenurašytas, visiškai Barcelonoje praleido metus nežaisdamas krepšinio, Barcelonos B komandoje, nu realiai, sakykime, nežaisdamas krepšinio, normalaus krepšinio, buvo visiškai pamirštas, praeitą sezoną praleido Bamberge, FIBOS čempionų lygoje, grįžo į Eurolygą ir žaidžia gal net geriausią savo krepšinį. Rice'as niekada nebuvo labai geras metikas, jo tritaškių procentai nebūdavo labai aukšti. Kol kas šį sezoną jis labai gerai pataiko iš toli, vienas geriausių procentų turbūt komandoje, virš 40 taiklumas Eurolygoje ir 8 iš 16 sumetė graikų derbyje. Su tokiu Tyrese Rice'u tu tikrai gali nuveikti didelių dalykų, dar turint omeny, kad šalia yra Fredetas, šalia yra Dešonas Tomas. Ta komplektacija ryškėja kaip visai gera, matom, kad Rikas Pitino nusiteikęs daugiau žaisti su aukštais centrais, tai nėra labai būdinga šiuo laikinėme krepšinėje, bet kol kas pasiteisina, na, tarkim, 2 metrų, 2 centimetrų Jacobas Wiley absoliučiai nepakilo nuo suolo ir kaip pats treneris paaiškino žurnalistams po rungtynių, Oli turi Milutinovą ir mes norėdami su juo sutvarkyti atsisakėme idėją žaisti su Jacobu Wiley, sakoma, undersized vidurio polėjų per žemą ūgio tiesiog. Šiaip Tyrese'as Rice'as fun fact turbūt yra vienintelis turintis MVP Eurolygos, nu, finalo ketvirto, čempionų lygos MVP ir Eurocupo reguliaraus sezono ir finalų MVP. Nu, tituluotas žaidėjas. Tai va, Lietuvos All-Staras dar. Nu, čia irgi svarbu. Taip.
Tai va, graikų derbis tikrai paliko didelį įspūdį ir dabar dar labiau nori sulaukti antrų atsakomųjų rungtynių jau taikos ir draugystės sporto rūmuose. Ateina vis dėlto geri dalykai iš to, kad Oli Pao nebežaidžia vietinėje lygoje, nes kai sužaisdavo per sezoną tų derbių 10-12. Nu, va, tokį kažkur skaičių. Tos Eurolygos reguliariojo sezono rungtynės, aišku, turėjo savo etiketę, bet nebuvo tokio didelio ažiotažo, kaip dabar yra. Ką dar iš turo galima paminėti, turbūt karščiausios komandos statusą dabar jau perėmė net ir tavo asmeninėje rikiuotėje Efesas. Efesas. Vienareikšmiškai. Jo, nu... Aš nelabai dar kažką galiu pasakyti, praėjusią savaitę laimėta prieš Baskonę, bet man atrodo, kad Baskonioje ten viduje yra kažkokių problemų, galbūt esu girdėjęs, kad žaidėjai šiek tiek maištauja prieš Velimirą Perasovičių, prieš trenerį ir galbūt nenori žaisti, nori greičiau jį pašalinti iš to posto ir tuomet pradėti kaip ir pusiau iš naujo sezoną. Mm. Nu, FS yra ta penkta komanda, kuri pelnė daugiau nei 100. Praėjusią savaitę, tai 127 tiesiog nušlavė Baskoniją. Išvykoje, taip. Baskai garsėja, aišku, trenerių pokyčiais šioje organizacijoje prastai kantrybės ne per daugiausiai. Nors jis turėjo, mano nuomonė, puikų strategą Pedro Martinesą, su kurio žaidė gražų krepšinį. Užteko poros pralaimėjimų, užteko pralaimėti Podgoricoje ir viskas. Su treneriu buvo susveikinta ir daugiau kalbėta taip pat, kad tai buvo vidiniai nesutarimai, ne tiek blogi rezultatai lėmė sprendimą. Aišku, pernai Vitorija buvo ir tokio didelio spaudimo klubui, trenerių, žaidėjams, nes finalo ketvertas vyko Vitorijoje ir nuo pat pradžių kalbėta, kad ambicijos veda į finalo ketvertą, bet kaip matėm, ties to paštuoni, ties ketvirtfinaliu tradiciškai buvo pralaimėta CSKA. Bet Vitorija nepateko ne tik į Eurolygos pusfinalį, bet net ir į ACB pusfinalį nepateko, nes ten buvo pralaimėta nuo Saragosos. Ir jeigu Valencija nebūtų pernai laimėjus Eurocupo, tai Saragosa būtent būtų patekus šiais metais į Eurolygą. Turbūt per daug nenustebintų, jei kažkada artimų metų Baskonija ir Bayernas būtų komandos keičiančius trenerius Eurolygoje. Galima pasižiūrėti, kas dar laukia šią savaitę išskyrus Kauno Žalgirio rungtynės su Valencija. Pao Fenerbahčia turbūt visada įdomu, kai jo akas sugrįžta Želko Bradovičius. Fenerbahčia su Efesu žaidžia. O, aš pažiūrėjau jau dar kitą savaitę, kažkaip man čia per planšetę išmetė lentelę su dviem turais. Jo, Fenerbahčia žaidžia su Efesu. Maccabi CSKA ir Barcelona Panathinaikosas turbūt yra tas. Jo, Barcelona Panathinaikosas. Dvi komandos rodančios gerą puolimą. Barsa po gerų rungtynių su Chimki Rusijoje, Kurtinaičio komanda, jie nugalėjo tokiose bėk ir mesk labai greito tempo rungtynėse. O kada į Barsos sudėtį turėtų grįžti visi traumuoti žaidėjai? Sausį, vasarį? Tiksliai nežinau, Ertelio trauma tai tikrai rimta ir manau, kad ten užtruks laiko jam ne tik, kad grįžt, bet grįžus dar ir įsibėgėt, atgaut žaidimą. Pangoso situacija, jis ten lyg ir jau neseniai turėjo būti su komanda, grįžt, bet kaip ir nėra. Tai tikslių datų nežinau. Bet šiaip Barsa su Pau gali turi potencialo surengti dar vienas labai gražias rungtynės, dvi komandos demonstruojančios aukštus puolimo rodiklius, gerus pataikymo procentus, dvi komandos, kurios ir praėjusią savaitę puikiai pasirodė, tai vienas įdomesnių rungtynių tikrai, nors Stambulo derbis, Fenerbahčia Efes, aišku, Stambulo derbis tai ne Atėnų derbis pagal atmosferą, bet kuriuo atveju tai yra svarbios rungtynės. Dvi geros komandos, viena skinanti pergalės, skriejanti kaip tornadas per Eurolygą, kita ieškanti toliau savo žaidimo ir na, galbūt rungtynės būtent su Efesu, su kita to paties miesto komanda, kuri finalo ketvirtę tave eliminavo, kuri atėmė iš tavęs Turkijos čempionų titulo, gali būti toks kaip lūžio taškas, jeigu tu sužaisi geras rungtynės su Efesu, sustabdysi jų pergalių seriją, laimėsi, tai gali kažkaip perlaužti Fenerbahčia sezoną pagaliau į gerąją pusę. Dar norėjau truputį pasakyti apie dabartinę turnyro lentelę, nors Žalgiris ir yra paskutinis, bet
labai daug pasako, kaip Žalgiriui žiauriai nesiseka rungtynių pabaigos ir būna, kad pradėjimam vienu tašku, dviem taškais po pratesimo, tai Žalgiris nors turi tik tris pergalės, bet jų įmestų praleistų taškų santykis yra tik minus 12. Ir galima palyginti, tarkim, su Armaniais, kurie turi septynes pergalės, tai yra daugiau negu dvigubai daugiau pergalių Žalgirį, bet jų įmestų praleistų taškų santykis yra net blogesnis negu Žalgirio. Jo, bet toks negailestingas sportas, ar pralaimi vienu tašku, ar 20 vienu, ir rašo pralaimėjimą į lentelį ir tiek žinių. Iš tikrųjų, aš manau, kad objektyviai Žalgiris šiuo metu labiau vertas balanso 5-7, aš manau, nei 3-9. Pagal tai, kiek skaudžių pabaigų pralaimėjo ir kiek pralaimėjo rungtynių, kur tiesiog nepataikė laisvi. Man logiškai atrodytų 5 pergalės, 7 pralaimėjimai, bet, nu, yra kaip yra. Svarbiausia, kad kažkaip tai neprarastų pati komanda tikėjimo savimi per anksti nenuleistų rankų, turi pavyzdžius iš ankstesnių sezonų, kai Žalgiris spurtuoja jau antroje sezono pusėje. Kai atrodo, kad net neįmanoma. Čia tą praėjusio sezono išsigelbėjimą turbūt dar ilgai minės, baigė su 15 pergalių, 15 pralaimėjimų, to užteko, bet reikėjo viską susirinkti sezono pabaigoje ir pavyko tai padaryti. Ir artimiausio Žalgirio rungtynės šią savaitę, jeigu galima vadinti, kad Žalgiris yra ryškus rungtynių favoritas su Valencija, tai vėliau seksančios 5 rungtynės bus žiauriai sunkios. Namie su Anadolu, išvyko į Chimki, išvyko į Bayernas, namie Makabis, išvyko į Realas. Mhm. Nu, šiais laikais sunkiai rasi lengvų, tikrai tokių atrodytų lengvų rungtynių Eurolygoje. Dar pernai, jeigu žaidin namie su Gran Canaria, tai vos neiš kartais ir rašai pergalę, dabar netgi... Ar su Budičnos, ar dabar net su... Valencija, nu, taip jį laimi tik namie, išvykose nieko kol kas nedemonstruoja, bet žiūrėdamas į sudėtį, tu matai žaidėjus, kurie gali žaisti. Ir nu, jeigu jie pataikys, atvažiavę į Žalgirio areną, turės gerą pataikymą, sugebės primes greitesnį krepšinį, gali būti problemų ir su šita komanda. Tikrai Žalgiris, norėdamas laimėti, privalo sužaisti labai geras rungtynes, aš nematau kito kelio. Gal pakaks apie Eurolygą, pažvelgėm į šią savaitę, aptarėm, kas įvyko praėjusią savaitę ir podcast'o pabaigai, kaip visada, rubrika In or Out. Jo, persikeliame į šią vietą podcast'e ir šiam kartui In or Out rubrikoje pasirinkome tokį vėlgi nelabai kažką susijusio su dabartimi, tiesiog gal truputį užbėgsime už akių artimiausiems planams, tiek mūsų nacionalinės komandos ir in or out teiginys būtų toks, ar tu in or out, kad Donatas Motiejūnas vėl užsivilktų mūsų rinktinės marškinėlius ir ne atrankoje, bet pagrindiniuose turnyruose birželį ir galbūt olimpinėse. Nu, Darius Maskoliūnas išreiškė tą poziciją, kad jo planuose yra Donatas Motiejūnas. Turbūt naujas treneris dabar ateinantis po Dainiaus Adomaičio kitaip ir negalėtų kalbėti, nes Adomaitis iš dalies nepopuliarus buvo visuomenėje dėl to ultimatumo Donatui Motiejūnui. Ir dėl to. Žmonės visada prikaišiodavo, kodėl nėra Donato. Ir naujas treneris ateidamas, aišku, norėdamas geresnės reakcijos į žmonių, turėjo arba pasisakyti už Donatą Motiejūną, arba mažų mažiausiai pasisakyti neutraliai. Nu, kad žaidėjas gal šansą, jeigu matysim, kad jo reikia, mes jį kviesim, kalbėsimės ir taip toliau. Aš esu out, aš esu visų 100% out, aš nematau, kodėl jo ten reikia rinktinėje, ką jis tiksliai pridėtų rinktinėje. Nu, tai jau nekartą pasisakęs per paskutinius 3 metus. Jeigu mes turime komandą su Domantu Saboniu, Jonu Valančiūnu ir Artūru Gudaičiu, ką tiksliai turėtų tai komandai dar pridėti Donatas Motiejūnas toks, koks jis yra jau kiek, nežinau, 3 metus? Daugiau gal net 4. Jis paskutinį kartą žaidė 2014 metų pasaulio čempionate. Ir aš irgi esu out, aš manau, kad Donatas Motiejūnas daugiau niekada nesužais už rinktinę rimto turnyro. Mačiau šį sezoną porą jo rungtynių, tai nu, liūdnai atrodo tiek jo žaidimas. Aišku, matant antraštės Lietuvos žiniasklaidą, kad eilinis dvigubas dublis, bet ten lygis yra apgailėtinas Kinijos lygoje. Aš tikrai nežinau Donato Motiejūno sveikatos situacijos, bet man atrodo, kad jis žaidžia labai save saugodamasis ir net ir besisaugant tiek užtenka, kad tu Kinijoje rinktum gražius skaičius,
Ir ar mums rinktinėje tikrai reikia žaidėjo, kuris pastaruosius 3 metus žaidžia kažkokioje lygoje, kurioje mes nei jo matome, nei galim kažkaip objektyviai įvertinti jo lygį. Matant net ir jo procentus tiek nuo baudų metimo linijos, tiek ir tritaškio, jis nieko negalėtų duoti rinktinėje, ko dabar joje nėra. Ir šiaip, jeigu jau buvo keliamas klausimas su atsakymu, kad Sabonis ir Valančiūnas viename penkete, tai nėra efektyvu. Pats Darius Maskuliūnas pasakė, kad šiuo metu jis nemato galimybę žaisti su Valančiūnu ir Domantu Saboniu viename penkete. Tai jeigu Domantas Sabonis negali žaisti šalia Jono Valančiūno, tai Donatas Motiejūnas juo labiau negali. Dar anksčiau, tais geraisiais laikais, tu galėjai vadinti stretch four. Praplėsdavo aikštelę, įmesdavo tritaškį. Galėdavo į greitą. Galėdavo veidų į krepšį prasiveršti, sužais kaip lengvas kraštas iš esmės. Dabar to nebėra, net 2017 Europos čempionate, kai jis pradėdavo starto penkete su Valančiūnu. Ajo, 2017 žaidėjant. Tai irgi buvo tas pats variantas, kai gauni sulėtintą žaidimą, iš esmės žaidi su dviem centrais ir šiais laikais tai yra neefektyvu. Ir jeigu jis negali žaisti viename penkete su kitu centru, tai tada jis yra tiesiog ketvirtas centras. Po Sabonio, po Valančiūno ir netgi po Artūro Gudaičio. Na, reikia aišku, kad Gudaitis būtų sveikas, dabar jis gydosi dar vieną traumą, reikia, kad jis būtų geros sportinės formos, bet jeigu mes turime visus šitos tris žaidėjus vietoje, aš nematau prasmės imti Donatą Motiejūną dar ir atsižvelgianti tai, kad tai nėra lengviausio charakterio žaidėjas, kuris komandai ne tai, kad aikštelėje, bet komandos viduje nebūtinai duoda kažką teigiamo, kaip tik gali įnešt tokių negerų dalykų. Jo, tą pat norėjau pasakyti, kad kiek dramos jis atnešė 2017 su tais savo keliavimais prieš pat čempionatą į Ameriką, vėliau atgal ten vėlavo į skrydį, vos grįžo prieš pat čempionato pradžią. Ar kam to reikia? Jo, aš netgi nematau vietos Pauliui Jankūnui, tarkim, tai yra veteranas su dideliais nuopelnais praeityje, puikaus charakterio. Žaidėjas visiškai tinkantis rinktiniai, bet jeigu mes turime sveiką tokią priekinę liniją, nesvarstyčiau net Pauliaus Jankūno olimpinėse žaidynėse, apie Donatą Motiejūną net nematau prasmės kalbėti. Na, kita vertus, nežinau, ką galvoja treneris. Jeigu imsim atranką į Eurobasket 2021, teoriškai tu gali pakviesti ir jis gali žaisti. Bet man tai truputį absurdiškai atrodo skraidintis žaidėją iš Kinijos tam, kad Lietuva nugalėtų Daniją. Taip, tai tiesa, bet Maskoliūnas vėlgi komunikuoja tai, ką turi komunikuoti, jis ateina kaip naujas veidas rinktinės, jis bando būti tas sutaikytojas visų tų jaunų trauktų ryšių, kurie buvo taip padaryta, tarkim, kai buvo Domaičio kadencija. Bet... Tarkim, įsivaizduokime variantą, Donatas Motiejūnas pakviečiamas į rinktinę stovyklą ir nepatenka į dvyliktuką. Dėl savo lygio, tiesiog ne dėl kažko kito, dėl savo tai, per žemo žaidimo lygio. Tokiu atveju tai jau yra visiškai užgautas ir žaidėjo ambicijos. Dabar, žiūrint iš Motiejūno pusės, tu gali bet kokią kritiką atremti, sakydamas, kad tiesiog Adomaitis manęs nemėgo, manęs susisėdo, nedavė man šansų įrodyti save, nekvietė, manęs nebuvo. Dabar, jeigu tu atvažiuosi ir tiesiog pralaimėsi konkurenciją ir nebūsi dvyliktukė, žmonės turbūt net pripažins, kad jo, turbūt Adomaitis netgi buvo teisus, jo nekviesdamas apskritai. Tai gal net Motiejūnui būtų teisingiau susitarti su treneriu, kad jis nebūtų kviečiamas arba kažkokią kitą priežastį rasti, net nevažiuoti į atranką, nes vėlgi... Neįsivaizduoju. Jam atvažiuoti ir užsigauti savo ambicijas, kaip turbūt ir būtų, irgi tai būtų praloštas ėjimas. Nu, mes su tavim nekartą diskutavom, kalbėjom, ar Donatas Motiejūnas po visų šitų metų Kinijoje dabar būtų efektyvus Eurolygos geroje komandoje ir mano išvada tokia, kad labai nebent ribota minučių skaičių, labai nedaug trumpas atkarpas žaisdamas galbūt, bet ir tai su klaustukais, tu kaip suprantu, esi dar kategoriškesnis šio klausimo. Tai man ta Kinijos lyga yra tiesiog labai mėgėjiškas kažkoks turnyras ir kai žaidėjas ten jau 3 metus sėdi ir aš nelabai matau, kada jis baigs tą savo žaidimą būtent Kinijoje, kur yra lengvi, geri pinigai, nereikia persistengti, aš suprantu, kodėl jis tai daro, bet aš jo nematau Eurolygoje ir
Nu, jis turbūt, baigiant karjerą, turėtų grįžti kažkur į Europą, dar sužaist, galbūt išsipildys. Gal. Tai jos svajonė sužaist kažkada už Žalgirį, galbūt kažkada Žalgiris bus prastesnė, kažkokia komanda, prastesnė organizacija, negu yra dabar, bet aš nematau, ką jis galėtų bet kurioje Eurolygos komandoje veikti. Paties žaidėjo, nu, tikslai, kiek jis turi ambicijų dar žaist konkurencingą krepšinį, nes, nu, Kinijos lyga... Tu ten, aišku, žaidi dėl kažkokios vietos, dėl titulo, bet ten dar ir tie visi apribojimai, kada gali legionierių žaisti, kada negali. Nu, iš esmės, tu esi aplinkoje, kur tu daraisi statistiką, be didesnio pasipriešinimo, nes vietinių žaidėjų lygis yra gerokai žemesnis net už tavo lygį negeriausios formos. Ir klausimas, kiek jam trūksta pačiam sunkaus tvarkaraščio, sunkių rungtynių, stiprių varžovų, ar jis pats to nori, ar jam... labai tinka situacija, kurioje jis yra dabar ir gauna tuos pinigus. Buvo tas trumpas periodas San Antonijoje, ar ne? Kai atsilaisvino vietas Sparsuose, Kinijoje sezonas baigėsi, jie pasikvietė Dimo užimt aukštą žaidėjo vietą. Netmeskime, kad gali kažkas kartotis ir dabar, kad NBA komandoje vėl jį pasimtų tokiam trumpam laikotarpiui. Bet ir ten nėra, kad tu gauni kažkokios didelės informacijos. Tarkim, būdamas Sparsuose, jis sužaisdavo... Minutestas, jo, kur jau yra rungtynių klausimas išspręstas. Tai kokią informaciją tu iš to gauni, vėlgi jokios. Tai galėjo Sparsai turbūt ten laimėtas 7 rungtynės prieš Denverį, da išėti prieš Portlandą, galėjo galbūt kažkiek ilgiau pabūti tam NBA, bet nu, jam turbūt į CV tiesiog gražu įsirašyti, kad žaidžiau NBA, nes ten net ir tie pinigai nėra kažkokie dideli palyginus su tuo, ką jis gauna Kinijoje. Jo, taip, bet tu pabuvai geroj organizacijai. Taip, taip, kartą į metus. Su geru treneriu ir tikėtina, kad NBA radare Donatas Motiejūnas lieka kaip aukštas žaidėjas, kurį gali išsikviesti į pagalbą, kai yra traumų, yra problemų, reikia ruošiantis atkrintamosiams dar vieno kūno, sakykime taip. Galbūt toks susidomėjimas atsiras ir dabar. Vis tik žinome, Kinijoje sezonas baigėsi anksčiau, ten apie kovo mėnesį, ar ne. Tai vat, bet... Bendrai uždarant in ir out rubriką, aš kaip suprantu, nėra kažkokio nesutarimo dėl rinktinės ir Donato Motiejūno. Ir tikrai asmeniškai visiškai nieko neturiu prieš Donatą Motiejūną. Nei labai pažįstu, nei ką. Kai jisai išgyveno savo geriausius laikus, man labai patiko stebėti jo žaidimą Houston Rockets komandoje. Na ir tikrai atrodė, kad nacionalinėje rinktinėje tai turėtų būti didelė žvaigždė ir didelė jėga su Jonu Valančiūnu, bet nu, susiklostė. Istorija jam labai nepalankiai, buvo nugaros problemos, buvo tas karas, galima sakyti, su Houston Rockets organizacija, tada daug laiko praleista be kontrakto, epizodinis pasirodymas Pelikanos NBA, tada galiausiai pasirinktas kelias, karjeros kelias Kinijoje. Kažkas gali sakyti, kad blogi sprendimai tiesiog nulėjame tą situaciją, kuri yra dabar, bet galbūt mes nežinome kažko apie žaidėjo sveikatą, apie jo būklę ir jis pats tikrai gerai žino, kas kaip ir kodėl vyksta jo karjeroje. Tai jis dar tuo metu, kai jis atrodė, kad turi sveikatos problemų, gal kažkiek buvo gaila žaidėjo, kai jis buvo išsiųstas į Detroitą, tada visi mainai atšaukti, vėl gražinta, bet kai jis perėjo, vat, kaip ir pats sakė, į tą karą, į tą visą šmeižimąsi, kad mes tau siūlom kontraktą, ne, aš neteinu net pasitikrinti sveikatos pas jūs, aš su jum nenoriu, man tai atrodė, nežinau, kažkaip neskaniai ir profesionaliai, man atrodo, profesionalai taip neturėtų elgtis. Jeigu tu turi kontraktą, jeigu tau NBA komanda tiesiog jį pratėse, viskas, tu eini ir žaidi, o ne... Nu, aš nesupratau, kas tuo metu vyko, ir jisai bandė komunikuoti tai, kad jis išeis nugalėtojų šios situacijos ateityje, viskas paaiškės. Tai aš nežinau, ar jisai išėjo nugalėtojų dabar žaisdamas Kinijoje, o Houstonas jau galėjo turėti arba vieną, arba du čempionų žiedus ir be jo. Nu, asmeninės pergalės aš kažkokios didelės nematau. Na, kita vertus, vienas iš prioritetų profesionaliam sportininkui, aišku, yra užsidirbti pinigų gyvenimui ir Kinijoje, kad ir kaip ten bebūtų pinigus tu užsidirbi Kinijoje, jis turi gerą reputaciją, jis yra geidžiama prekė, dėl jo parašo ten varžosi stipriausios Kinijos komandos, tai galima sakyti, savo vietą pasaulio vis tiek surado,
Nors Kinijos lyga tai ne NBA, tai ne Euro lyga, bet nu, kiekvienas renkasi savo kelią ir savo laimę. Tik tiek, kad nacionalinėje rinktinėje aš šiuo metu nematau jokio reikalo labai jau rimtai svarstyti jo kandidatūrą. Ir jam jau 30 metų kitais metais bus, tai negalima sakyti, kad net ir vidutinio amžiaus žaidėjas, tai yra žaidėjas, kuris turės rimtų traumų, rimtų problemų su sveikata ir jo karjera jau eina į antrą pusę. Jau veteranų iš esmės gali vadinti. Beje, ar žinai, koks Eurolygos rekordas vis dar aktyvus priklauso Donatui Motiejūnui? Ar totalas reboundų, ar gal polime atkovotų reboundų? Gynyboj konkrečiai. Ai, gynyboj, žaidžiant už paspačiesą. Jo. Bet nežinau, gal 18 ar kažkas tokio. Dabar vakar tikrinaus, bet pamiršau arba 17 arba 18. Bet esmė, kad vis dar yra gyvas aktyvus rekordas ir priklauso jis Donatui Motiejūnui. Jo, dar atsimenu rungtynės VTB lygoje, kai Siemens žaidė Valančiūnas prieš Motiejūną. Tikrai buvo įdomu pamatyti žaidėjus, kurie kitais metais tikrai kelsis į NBA. Jo, buvo, aš irgi gerai. Abu jau buvo padraftuoti. Gerai pamenu tas rungtynės ir jos tokį net ir ažiotažą visai nemažą turėjo. Žiniasklaidos gan didelį dėmesį. Nors šiaip nei Rytas, nei Seko iš esmės nebuvo tuo metu kažkokios wow komandos, bet turėjo va, tokias dvi asmenybės būsimosios NBA talentus. Baigsim jau šį savo podcastą. Dar kartą primenu, kad Patreono puslapyje susiradę Basket News kanalą galite paremti Basket News idėjas, Basket News sukūrimą turinį, prisidėti prie jo. Kviečiu visus bent jau pasidomėti tokią galimybę, nieko nereikalaujam, jokio spaudimo nekeliame, tik primename, kad yra tokia galimybė galbūt padėkoti savotiškai už turinį, jeigu jis jums patinka. O su jumis šį kartą buvo užkalti Halės langai, Karolis ir Rytis, kitą savaitę vėl sugrįšime, aptarsime jau labiau žinodami ir Vilniaus ryto situaciją Europos taurėje, pakalbėsime kaip visada apie Eurolygą, apie Kauno Žalgirį ir kitus Eurolygos svarbiausius mačus. O šį kartą atsisveikinam iki ir susiklausysime kitame podcast'e. Viso.